važiuojam apžiūrėti Korolso. Važiuojam su pirmuku, kuriam mėlynį kartą keitim purkštukus, stebim, ar viskas yra gerai. Iš parametrų kol kas gerai, tai vėl kokiam mėnesiui bus gerai ir nereiks pirkti purkštuko. Dar bus atskiras video šitų linksmybių, nežinau, kelintos dalies. O jo, dėl Korolso, tai progresas įvykęs, kiek žinau, jau yra pora video sukelti į Babilo kanalą, kaip vyksta darbai prie Korolso. Beje, norėčiau paraginti dėl Korolso spalvos parinkimo. Video prašyme yra palikta nuoroda į Facebook'o grupę, specialiai sukurtą spalvai išrinkti Korolso, nes taip pagalvo paprasčiausiai bus. Ten tiesiog galit mest postinti spalvą, kurią rekomenduojat, arba laikint, kur kažkas kitas įmetęs postą su spalva. Šiuo metu laimi tai Korolsas su Rally Liveriu. Tokiu atveju reiktų ieškoti ar kas padarytų tą liverį. Tai gal kažkas iš mūsų žiūrovų su lipdukais klijavimais užsiima irgi galėtų padėti, jeigu iškris ta spalva, kas yra labai variantas, nes šiaip visai fainai atrodytų, aišku. Taip pat turbūt reiktų pakomentuoti situaciją su Contribee, tai kad jie ten užpjovė gerą grybą ir nežinau, kaip ten, žodžiu, jie toliau bus. Nebaisiai man ten patinka, kaip ten kas yra. Ir panašu, kad ten visiškai be reikalų aš perėjau iš Patreon'o į Contribee, nes tiesiog su Patreon'u kaip ir viskas okay ten yra. Nu, žodžiu, tai nežinau, kaip jūs manot, gal perėjai tiesiog vėl atgal į Patreon'ą viską persikelt. Labai užknisa tie kraustymais ir, žodžiu, nesąmonė. Klausomai nuo jūsų daugumos nuomonių, tai sekančiam video pranešiu, ką darysim su tuo, kol kas niekas nesikeičia. Galbūt tai yra laikas pasikeitimui, nes, nu žodžiu, visai karštas klausimas yra. Kas toliau? Tai toliau vis dar ieškom Korolsui kapoto ir sparno. Apsižiūrėjau, galbūt imsim iš Signedos tiesiog naujus dalykus, ar RRR kapotas kažkoks ten voliojasi, dar irgi kažkur ten. Na, nors ten negaidys iš tikrųjų, tai toks aplankstytas visas. 8 eurų plus siuntimas ten gal 20 ir, nu žodžiu. Tai kągi, va, štai tie greučiai. Ir ką, vyksta dalykai, čia matau visokių rudelių atsirado, nu gal ponas pakomentuos, tai čia labiau. Jo, tai šiaip nusiardėm visą kėblą, pagrindą nusiardėm, liko visokios smulkmenos, visokie amortikai, gumos, vyrių ten irgi dalis. Tai pagrindas kaip ir nuardytas, tik dabar toksai vat neplanuotas dalykas yra rūdis, kurių yra nemažai. Tai šitoj vietoj, čia yra gražioji pusė. Visiškai laikiklis yra nupuvęs. O dabar šitoj pusė yra baisioji pusė. Va tokia, vat mes turim čia skylė, čia skylė, čia skylė. Šitą ketvirtį kažkiek susivirinam, va šitą va būtent gabalą. Lygiai taip pat šiaip, kai laikiklis buvo nupuvęs. Tai kaip ir viskas pagal planą, tik tai va tų rūdžių daug daugiau negu tikėtas. Kai susivirinsiu visas dalis, tada smėliuosimės viską iš vidaus ir tada jau visom medžiagom apdirbsim tą vietą. Noriu priminti Hebra, kad čia nėra restauracija. Norint, kad būtų čia restauracija, tai čia reikėtų visą šitą ketvirtį realiai, visą subinę reikėtų keistis. Bet kadangi tokių dalykų neturim, tai sukamės iš padėties, pjausim gabalus, dedame skardą, iš ten taip pat, iš čia taip pat, tenai lygiai ta pati situacija. Bus gerai, laikys gerai, bet šiek tiek daugiau darbo negu planuota. Ir sudėtingiau iš tikrųjų yra. Iš nieko, sakykim, padaryti kažkokias tai arkas ar dar kažką. Tai šią savaitę susivirinu viską, o toliau jau su kolega dirbsim prie pačio ruošimo, ko irgi yra daug niuansų. Stogas visas yra po krušos, tikriausiai ir bus po krušos. Ketvirčiai yra labai nelygus, bet šiaip tai nežinau aš. Mums kaip ir eilinis darbas, nėra kažko labai baisaus, nėra kažko labai gero. Tai daugiau pas jos kanale galit pamatyti, visas procesas filmuojamas. Tai va, išrengta viskas, durų nieko nėra. Greučiai. Tiesiog paėmė ir išrotą į metalą priduodė. Tai būtų to metalo, tai gal priduotumėm, bet čia va, tų rūdelių biškį. Daugiau nei metalų neapsimoka, tai tvarkom. Nu, žodžiu, čia reikalai. Tai paliksim linksmintis toliau. Dar gal apeisim biškį dirbtuvės parodyti, kokios technologijos čia jie turi. Pas mus šiek tiek alė suskirstyta patalpos, kas kur kas daroma. Tai sakykim, šioj patalpoj dažniausiai labiau automechanika, labiau ardymai, virinimai labiau, keltuvą turim, kad patogiai viską būtų galima darytis, tada suvirinimai, turiu tigą, turiu migą, pasidariau tokį stalą, balionas, spoteris, kaukės, apranga pilna, ir variklio kažkoks tai paremėjas yra, ir ratlankė, montavimas, balansavimas, žibintų reguliavimas, ten turim nusipirkę.
Tai šita patalpa kaip ir labiau tam skirta ir korolsas šiuo momentu, kol nebus ruošimo, kol kas jisai stovi čia. Tai šitoj vietoj pasistatę esam ir smėliavimo įrangą turim, taip pat ir smėliavimo kambarį. Pilnai užtenka, kompresorius sraigtinis su sausintuvu jau integruotu. Šiaip dar turim stumoklinį taip pat kompresorių, bet jisai toks kaip atsarginis, jisai pajungtas prie sistemos, bet jeigu netyčia užlūštų šitas kompresorius ir, sakykime, aš dažau vidurį dažymo, tai kad turėtume atsarginį variantą, tai smėliavimui, dažymui sraigtinis kompresorius labai geras dalykas, tiek jo naudingumo koeficientas daug geresnis, daug greičiau viską užpumpuoja ir kadangi pas mus yra receiverių tona, arti tonos, tai su stomokliniu čia būtų labai daug reikalų. Net elektros atžvilgiu, jisai daug naudingesnis yra, kiek jisai suvalgo elektros, tai daug daugiau užpumpuoja oro negu, sakykime, stumoklinis. Ir švaresnis daug yra oras, kadangi yra sausintuvas, tai švarus oras praktiškai. Aišku, turim dar filtrų daug pristatę. Tai vat, jo, su paruošimu tiek. Važiuojam paimti naują sparną. Signetui pakankamai išpadaro kainą, tai neverta naudotą ieškot. O kapotą, tai kapotas 140, atrodo, eurų brėmo brangus gaidžiukus. Dar bandysim naudotą paieškot, o gal ir teks tą patį tvarkyti. Nes 8 eurų mokėję ten už aplankstytą, tai irgi logikos nelabai matau.